tęsime šią pirmadienio laidą. Mūsų studijos viešnia, konsultacijų ir mokymo kompanijos OVC Consulting partnerė Almanta Jakštaitė Vinkuvienė. Labas rytas. Labas rytas. Šįryt kalbėsime apie metinius pokalbius. Sausis tarsi pradžia, sezono pradžia metinių pokalbių tarp darbdavių ir darbuotojų. Tad pradėkime nuo svarbos. Kuo svarbu tas metinis pokalbis, ypač tiems, kas tokio dar nėra turėję savo darbo patirtyje? Taip, na, turėjusių ar neturėjusių skaičius, tai va čia įdomus šiaip dalykas, nes metiniai pokalbiai Lietuvoje šiaip vyksta, taip jau sakyčiau, virš 10 metų, apie 15 metų, net kai kuriuose įmonėse, o gali būti, kad net ir ilgiau. Ir teisingai paminėjot, kad sausio mėno, kaip tik va tokia metų pradžia, ir kartu tai yra laikas, kai tie metiniai pokalbiai daugelį organizacijų prasideda. Kadangi na, metinis pokalbis jis yra svarbus tuo, kad tiek darbdaviai, tiek darbuotojai šito pokalbio metu gali aptarti aktualiausius tolesniai įmonės veiklai, priklausomai nuo darbuotojo pareigų momentus, tai yra pasišnekėti tiek apie tai, kaip sekėsi per praėjusius metus, tiek pakalbėti ir apie tuos dalykus, kurie bus aktualūs ateinančių metų laikotarpyje, na tai galima sakyti toks naujų metų atidarimas darbo pobūdžio, darbo kokybės prasme, lūkesčių aptarimo ir susiderinimo prasme. Buvo atliktas tyrimas, na, ką jis parodė, ko nori darbuotojai, ko vilėsi sulaukti darbdaviai, kokių iniciatyvų už darbuotojų, galbūt kaip tik darbuotojai nepakankamai jaučiasi išklausyti. Iš mūsų atliekamo geriausių darbdavių tyrimo matosi keli dalykai. Tikrai sakytumėm, kad vis dar trūksta to tokio nuoseklaus ir nuoširdaus kalbėjimosi tarp darbdavių ir darbuotojų ir kalbėjimosi tiesiai šviesiai apie tai, kas aktualu tiek konkrečiam darbuotojui, tiek na, pagaliau darbdaviui, o darbdavys, kadangi na, nėra tokia bendroji sąvoka, tai vis tiek yra konkretūs vadovai, tiesioginiai vadovai darbuotojų. Tai va čia vat ir prasideda tie momentai, kad paprastai darbuotojai vis tiek laukia iš vadovo pakankamai iškaus atsiliepimo, tai vis tik tai kaip sekėsi dirbti. Ir na, neslėpkime, kad neretas lūkestis vis tik tai yra, kaip tai atsilieps mano tolesniam atlyginimui, karjerai, pagaliau na, apskritai tokiom augimo galimybėm. Tai sakyčiau, taip apibendrinant iš to, ką mes pamatėm, turbūt porą kertinių dalykų. Sulaukti pripažinimo už tai, kas yra padaryta. Na, jeigu kažkas ne visai gerai, tai aišku, va čia va, turbūt yra vienas iš momentų irgi, ką pastebime tiek iš tyrimų, tiek dirbdami su kompanijom, kad pozityvius dalykus per metinį pokalbį įvardinti tiem patiem vadovom šiek tiek yra lengviau negu, sakykim, tam tikrus nepakankamus padarimus arba tiesiog na, tokius ne visai pageidautinus elgesius ar darbus iš atliktus darbuotojų. O atitinkamai tada, tai va čia va, viena iš tų vietų, kur būtų nepakankamai svarbu objektyviai kalbėti apie abidvi pusės. Ir žinoma, kitas dalykas be to, kad na, mes kaip darbuotojai, sakykime, laukiam to įvertinimo, pripažinimo, tai yra vis tik tai labai aiškiai suvokti, ko iš manęs kaip darbuotojo, konkretų darbą atliekančio darbuotojų, tikisi toliau mano darbdavys. Ir kartu, na, vis tik tai tada, kas man kaip darbuotojui iš to, nebūtinai kalbant apie atlygį. Nors dalis žmonių, ir va čia kartais ir vadovai atsiranda tokioje dviprasmiškoje pozicijoje, dalis žmonių mano, kad metiniais pokalbis yra skirtas įsikariauti didesnį atlyginimą, jeigu taip galima pasakyti. Tai sakyčiau tikrai ne. Ar populiaru apskritai kalbant, na, minėjote, jog 10 metų maždaug vykdomi Lietuvoje metiniai pokalbį įmonėse, ar populiaru na, dėlėse stambiose įmonėse labiau tos metinius pokalbius vykdyti, ar vis dėlto prasme metiniuose pokalbiuose mato ir mažesnės kompanijos? Toks sistemingas ir nuoseklus metinių pokalbių vedimas, jisai prasidėjo didesnėse įmonėse, nes vis tiek kalbam apie tokį pakankamai nuoseklų veiklos valdymą ir tada atitinkamai lūkesčių, jeigu taip galima pasakyti, iš aukščiau žemyn perdavimą. Mažosios įmonės irgi atranda tame vertės, nes, na, kaip ir sakiau, esmė yra aptarti, kaip sekasi, sutarti, kas svarbu ateity. Tai čia gali būti pačios įvairiausios įmonės. Tai čia ir verslas, ir viešojo sektoriaus įstaigose šie dalykai vyksta ir kai kuriuose labai sėkmingai. Ir reklamos agentūrose, ir vat, konsultacinėse kompanijose, kaip mes. Žodžiu, čia tikrai esmė yra, jeigu mums svarbu visiems daryti
kažkokį tai rezultatą ir jį daryti kokybiškai, na mes apie tai turim kalbėti. O kaip yra su valstybiniu sektoriumi? Ar tokie pokalbiai vyksta, ar jie galėtų vykti? Bent jau tose įstaigose ir institucijose, kuriuose dirba valstybės tarnautojai, tai tarnybinis veiklos vertinimas vadinamasis, čia šiek tiek kitas pavadinimas ir galbūt vis dar šiek tiek kitas akcentas, bet iš principo tai yra apie tą patį, apie metinius pokalbius yra numatyta įstatymu šis dalykas. Tai čia, kiek mes stebėm iš savo patirties, yra labai skirtingai. Ir sakyčiau, pagrindinis dalykas yra, kaip tokio pokalbio prasme suvokia pats tiesioginis vadovas, dirbantis su tam tikrų ratų žmonių. Ir jeigu vadovai atranda vertę pasišnekėti su žmonėmis, bent jau kartą per metus nuosekliai pasišnekėti su žmonėmis apie viską, ten šitie dalykai įsibėgėja ir tai tampa ne vien parašo padėjimu ant tam tikros formos, kad pokalbis įvyko iš tiesų, tokiu išsamiu, kitą kartą valandą ir daugiau užtrunkančių pasišnekėjų. Ar užtenka metų parodyti rezultatus darbuotojai, ar vis dėlto metinis pokalbis nebūtinai gali vykti po metų, jūsų nuomonė? Sakyčiau, metinis pokalbis turbūt čia labiausiai taip tai susietai su planavimu metam, veiklos ciklais, verslo ciklu, galbūt nemažai kuriuose įmonėse yra adekvatu kalbėti apie metus. Tai labiausiai turbūt susietai su tuo pasidarė šitie pokalbiai, kad jie kartą per metus būtinai turi įvykti. Tačiau ypač pastaraisiais metais, ką stebim, tai kad organizacijose, kurios veikia tokioj pakankamai labilioj verslo aplinkoj, yra tikrai prasminga šitos pokalbius darytis dažniau. Ir kai kur jie tampa net ir ketvirtiniais, nors tiesą pasakius ir ten, kur yra nustatyta, kad kartą per metus turi būti pakalbama, labai dažnai įvyksta tie vadinamieji tarpiniai pokalbiai, tiesiog priklausomai nuo to, kaip keičiasi galbūt ir ta pati veiklos situacija, ir galbūt lūkesčiai kažkiek kinta, tiesiog tada, kada reikia susėsti ir pakalbėti, jeigu yra aktualūs dalykai tam tikram ateinančiam žmogaus veiklos periodui. Gali būti ir apie tai, likus 3 mėnesiam iki metų pabaigos net gali įvykti kažkoks susėdimas, apsitarimas, kad vieni ar kiti dalykai pasikeitė, kaip mes dirbam per likusius 3 mėnesius. Ar yra bent kelios galimybės metinių pokalbių, kurias darbdaviai ar darbuotojai išnaudoja vangokai? Galėtų dažniau, tarkime, kalbėtis apie darbuotojų įsitraukimą, ko tyrimas parodė, kad kiek ir trūksta, ar prisidėti prie organizacijos sėkmės. Kokie momentai tarsi yra šiek tiek nepaliečiami per metinius pokalbius? Per metinius pokalbius, sakyčiau, mažokai yra paliečiama ta dalis, ką patys darbuotojai gali pasiūlyti vadovui, organizacijai, nes, galbūt čia ir natūraliai pokalbio eiga, kai jinai vystosi, jin paprastai prasideda nuo to, kaip čia mes pasiekėm praėjusių metų tikslus, kokie bus ateinantie metam tikslai ir kokių tada atitinkamai galbūt ar mokymosi, ar tobulinimosi momentų reikia darbuotojo darbe. Galbūt ne visada tam ir laiko pakanka, arba atskirais atvejais galbūt vadovai nelabai ir linkia išgirsti, ką nors apie save, nes ne visada aišku, ką išgirsi. Tačiau va čia šitie dalykai, kad darbuotojas pasijunta tikrai išklausytas to pokalbio metu ir jo nuomonė, sakykime, ten dėl darbo organizavimo, pasiūlymai galbūt dėl bendros veiklos irgi yra išklausyti. Tai veikia ir žmonių įsitraukimą, kuris vis dar 47%, kas tikrai nėra didelė dalis darbuotojų ir kartu, sakyčiau, tai vertinga organizacijai, nes organizacija gali tobulėti ir toliau ir paprastai, kas geriausiai išmano atskiras sritis, tie žmonės, kurie dirba tose sritise, tai jeigu žmogus jaučiasi išklausomas, tai kelia ir jo motivacija ir daro poveikį apskritai organizacijos arba jo veiklos srities rezultatą. Kągi, gerbimo Almantą, dėkoju Jums už pokalbį, puikaus pirmadienio ir kitų susitikimų. Ačiū Jums.